tema, nu, atspirties taškas, apie kurį aš norėčiau paskalbėti, tai abejonės. Taip. Iš esmės. Kūrybinės abejonės. Man atrodo, tu kalbėjai apie motivaciją ir jos paiešką tikriausiai, ar ne? Aš nežinau, ar man jos reikia. Tiesiog motivacija jau yra pradėjus dirbti, tai einant šiek tiek žengtelius atgal, pasižiūrėjus į situaciją, kurioje nebūtų motivacijos, manau, kad nebūtų iš šito interviu, arba manęs šitame interviu, tai vėl tada žengtelint į priekį. Aš nežinau, vat, tavo klausimas, ar nebūtų toksai, kur atsiranda motivacija? Jo, galbūt tai. Nes kaip... Jie atsiranda... labai sunku atrasti, ir ne tik man, ta prasme... Žinok, sunku pasakyti. Čia būtų galima klausti vėl, kaip atsiranda idėjos, arba praktiškai bet kas. Iš nieko tikriausiai. Nežinau. Vadinčiau tai bandymais ir eksperimentais. Matai, manau, kad motivacijos net nereikia. Smalsumas ir eksperimentavimas, manau, tai yra... Tu dabar kokį 10 metų darai situacijas. Visokias, kaip pavyzdžiui, Venecijos bienalė. Greičiau jo sudalyvauju galbūt. Situacijos pačios kuri save. Nu, bet pavyzdžiui, Venecijos bienalė, tai tu buvai situacijos kūrėjas. Visi dalyvavusiai buvo situacijos kūrėjai. Jų buvo tiek daug. Nesakyčiau, kad esu centrinė figūra toje vietoje, bet man buvo malonu dalyvauti ten taip. Bet tu sakai, nu, neužėmė centrinės pozicijos. Aš atsimenu Venecijos tą bienalę, tai ten nemaža dalis menininkų būtent ir atsisakė dėl to dalyvauti, kad sako, va čia, ta prasme, nu kaip ten vienas Trimakas, man atrodo, pasakė. Taip, taip. Kad yra maratoninkai, žodžiu, ir vis tiek, aišku, kas skirs finišo liniją pirmas, tai yra Darius. Ta prasme, kad, nu, kad čia mes maždaug kūrėme kažkokią naudą jam. Kad taip ir taip, galima taip sakyti, kad tai buvo, tik nežinau, ko čia atsisakys. Kurti naudą nėra blogai. Aš net neprieštaraučiau tam, tik sakau, nematau nieko blogo tame. Kitaip tos idėjos niekaip negalėjau, neįsivaizdavau, kaip toliau kitaip ją realizuoti. Nes ne visada buvo aišku, ar tai pavyks. Todėl kartais taip, atsidurdavau centrinėje pozicijoje tam, kad tiesiog atsakyti už tą nesėkmę. Būsimą nesėkmę, tarkim taip, bet to neįvyko. Na. O ką tu paskutiniu metu užsieni dabar? O, kaip ir sakiau, dušo žolį bandau išpatentu. Dar vat knyga. Kažkas, bet matai, tai yra konkretybės. Jeigu šiaip tai... Galime įtikėti. Aš žinau, pilsiuosi po Venecijos. Visus metus jaučiausi labai pavargęs. Tai va, aš bandau kažkaip pailsėti. Keistai skamba, pailsėti, jo. Ne. Aišku, dar mokausi šiek tiek. Aš vat buriuot, dabar skaitau apie buriavimą, noriu išmokti buriuot. Esu būrėdęs tik tai smėlio burlavį, smėlio jachtą. Būtų nuostabu pabūriuoti. Čia gal? O dabar važiuosiu į Paryžių mokytis jamaikietiškų šokių. Jo, aš galėsiu tau parodyti YouTube, tą mokyklą galėsiu įdėti, įsiūti į video. O kaip čia sugalvoji? Aš ne aš sugalvoju, mano draugė tai daro, pagalvoju, kad būtų super. Yra labai cool išmokti kažką, ko nemokė anksčiau. Tiesiog nepaprasta matyti, kaip tas dalykas naujas išmoktas tave formuoja iš naujo visiškai. Beveik
netikslingai, sakyčiau. Keistas laikas atėjo. Aš, vat tarkim, keista idėja, gal ne keista, bet netikėta, galvoti, tarkim, vat apie tai, apie ką mes dabar šnekam. Apie ką? Apie save. Juk visada būni nematoma savo, ar ne? Kaip atrodo mano ūsai? Gerai? Gerai. O tai jūs kažkai specialiai progai čia auginėjai? O ne. Šiaip su. Čia mano, ko gero, antrieji ūsai gyvenime tikrieji. O iš viso aš tris kartus turėjau ūsus gyvenime. Pirmieji buvo tokie, pirmieji, nedideli labai. O paskui jau labai vėlai atsirado, jie atsirado 2008 metais. Tai buvo jūrų vėplio tipo ūsai. Ir dabar tokie bus, manau. Bet norėčiau durų rankenėlės, taip vadinamos. Yra walrus arba handlebar, kas dar yra ten. Apie 6 pagrindiniai dizainai. O vėplio tai yra kaip? Tokie va. Kaip Tomo Mano. Ne. Kad ir Nyčia, pavyzdžiui. Nyčia, aš manau, turėjo vėplio ūsų. Nu, tas jį labai vešlas. Taip. Jie turi būti vešlas. Ai, tai tu auginsi kitokio vešlumo? Kažkur. Paskui pabandysiu riesti. Pabandysiu padaryti durų rankeną jo. Ta prasme, tai jau daly gaus. Taip. Daly jo. Daly, matai, yra atskiras. Jau visiškai dizainas, taip ir vadinimas, jo vardu. Ne, nemanau, kad tokius padarysiu. Įdomi tema, nes man dabar susidūriu, kelis kartus jau susidūriau su savimi, savo darbuose tikriausiai, keista apie tai vis tiek kalbėt. Įvedžiau savo genetinį kodą į muziejaus katalogą. Čia buvo toks darbas kardife. O dabar vaidinsiu vėl save Doros Garcijos performance. Ir vaidinu save tavo darbe dabar. Bet ką reiškia vaidinti save? Vaidinti save? Ką reiškia vaidinti save? Tikriausia, nebūti savimi. Tai tu dabar nesi savimi? Ne, nežinau. O koks? O ką? Aš nežinau. Tai ne problema mano. Tas ir yra keista dėl to, kad savęs tokių paieškų arba savęs ieškojimo kažkur neturėjau, nesimenu. Nors galiu, žinoma, klysti. Šį albumą padėkoju, Birželį. Taip, nes jis visai buvo šalia. Jis buvo šalia ir teko mane įžiūrėti visada. Ir dabar vis žiūriu jį. Ir plaka į vėjį. Ir metų laikai vis kinta ir jis toks kantrus.
Ir šiaip medžiai labai yra naudingas dalykas pažiūrėjimui, nes jie nieko niekada nedaro. Juda. Auga. Taip, bet nu, turiu minį, neveikia nieko. Neveikia. Yra ko pasimokyti. Pavyzdžiui, kai tu galvoji, kam apskritai kažką, nu, kažką kurti, kažką daryti, nu, iškyla klausimas iš karto, ne klausimas, o greičiau toks labiau lyg atsakymas, vėl, kad kažkaip lyg gauti pateisinimą, kad tu vat esi, tu geras ir ten dar kažką veikia. Nežinau, ne, taip labai. Norėčiau išvengti. Kažkaip kiti tave įpareigoja, net ne tu pati, tu gal iš jūsų nelabai net nori kažką daryti. Ne, aš noriu. Tai ir klausimas, kodėl tu nori kažką daryti. Aš norėčiau, kad tai būtų tyra, nu, švaru. Švaru nuo kažkokių tokių žemiškų dalykų. Tas noras, nu, šiaip noras padaryti gerai, bet koks, kažką padaryti gerai, nori rezultato, jo kažkokio, kuris būtų, nu, geras. Tai jis, va šitas noras, jis, nu, bent jau mane, tai labai paralyžuoja bet kokį veiksmą, bet kokį kūrybinį impulsą, nes to, nu, šiaip reikia iš to kažkaip išeiti. Net nereikia kažkur mokytis, tu vis tiek susikuri savo kažkokias, nu, taisyklės, nežinau, vis tiek yra kažkoks visą laiką lūkestis iš kitų, nu, ir to labiau iš savęs labiausiai, bet jo, ir paskui labai sunku, ką nors laisvai padaryti, nes visą laiką atrodo, kad tu kažkam darai, o reikia pamiršti, aš tikrųjų, tai apskaitai, ir jo, ir pamiršti save, va šiuo atveju tai yra pamiršti save, kai negalvoji to apie jokį naudą. Ar ten sėkmė, pasisekimą. Bent jau tuo momentu reikia taip pamiršti. Nereikia, aš nežinau, mano atveju, man norėtų, labai norėčiau kažkaip, šiaip, kad kalbėtų, ten, nežinau, siela, širdis, ar ten kas. Kas yra visiškai bendražmogiška, kad tai tikra, nu, kaip nežinau, tikra karyba, turėminį, tikra grožis, šiaip iš esmės, tai jis, nu, kaip, jis yra bendražmogiškas, tai nėra jokių, jis yra suprantamas kiekviena, pajaučiamas greičiau negu suprantamas, tai va, tik kažką tokio aš norėčiau, labai norėčiau kurti grožį kokį nors. Ir jo, ten nėra jokių nei teisių, nei problemų, nei kažkokių skirstimų į tokius ir anokius. Grožis yra absoliutus ir universalus visiškai. Tai aš manau, kažką tokio reikia daryti man. Socialiniai šitie visi motyvai mene, gal, nu, iš tikrųjų, daug kas sakė, ir Tolstojus sakė, kad turi būti kažkoks, nežinau, Majakovskis, nu, iš kur jis irgi sakė, kad būtinai turi būti kažkoks socialinė, kažkokia žinutė, ar, nu, ypač tais laikais, ten, tokia buvo visuomenė, bet aš nežinau, man, pavyzdžiui, ir ta paties, ir Majakovskis, ir Tolstojus, kad ką jie besakytų, bet man jau gražiausiai ir labiausiai veikia tie kūriniai, kurie nėra, nu, kurie yra tiesiog arba lyrika, arba šiaip grožinė literatūra, kur yra tiesiog jis, tas žmogus, jo vidus ir kažkas,
tai tas yra. Aš tada tikrai jį jaučiu, kaip vos ne, nežinau, jis atgimsta manyje, kai aš skaitau. Man atrodo, kad, nežinau, bet kokia kova ir kažkoks neskirtimas prie gero nepriveda, prie taikos nepriveda niekada. Tai. Nežinau, aš tai šiaip man labai ten ta muzika iš tikrųjų labai vien apie jausmus, labai moteriškai. Nėra ten jokios konkrečios logikos kažkokios. Ar žinios. Šiaip labiausiai norėčiau, kaip, nu, kaip, nežinau, kaip paukščiai dainuoja, taip ir, bet taip turėtų būti. Ir be vardo turėtum būti, ir be, tiesiog kaip, šiaip. Galiu parodyti armoniką. Parodyti? Aš nelabai dar moku groti. Vieną moku melodiją, bet... Čia to pačio? Kaip? To pačio. Taip, bet mokosi ir noriu ir kitų sugalvoti melodiją. Bet reikia išmokti net kuo. Tai... Can you tell me, maybe, if Dad has any relatives in Lithuania? You don't want to know her. She couldn't accept our love because I'm black. Your grandmother was a racist. Aš noriu panagrinėti temą, ką reiškia protestas ir politinis veiksmas šiandienos kontekste. Ir nes būtent tas pagrindinis veikėjas, jisai nori, kaip, jisai tarsi toks undergroundo didžėjus, dėl to, kad jis nori priešinti savo tėvų vertybėms. Ir, bet visa tai yra visiškai
tik tai iliuzija, nes jį išlaiko tie patys tėvai, o paskui jis ir tokį šansą atranda naują įrodyti iš naujo save ir tą maištą savo, bet vėlgi paskui paaiškė, kad ne viskas yra taip, kaip atrodo. Ir mane būtent domina ta tema, kai šiandien atrodo, kad kiekvienam veiksme mes, net ir kai bandom padaryti kažką politiškai prasmingo, mes patys naudojam tas pačias priemonės, prieš kurias mes kovojam ir panašiai. Pavyzdžiui, kad ten, nu, ten renkiesi į protestą, naudodamas ten Facebooką, kurio tu politikai irgi prieštarauja, arba ten, nu, arba tu nori pakeisti politinę sistemą ir tada tampi politikų ir dalyvauji toje pačioje sistemoje. Nu, arba, ta prasme, ir ant kiekvieno žingsnio mes naudojam to, ką mes prieštaravom produktus, nes viskas, kas čia yra pagaminta, ta prasme, daiktai, maistas ir taip toliau yra pagaminta toje sistemoje. Tai aš nežinau, kas yra autentiškas protestas tikriausiai, kad gal tai ir yra tas riot, riaušės, streikas, kai tu nu, viską atsiriboji, bet tada ar tai yra prasminga vėlgi. Žodžiu, aš ne, nu, vėlgi, ta prasme, čia nėra tikslas mano šiuo filmu, o šiaip tikiuosi ir jokių filmų nebus mano tikslas įtikinti žmonės, taip pavyzdžiui, viena tiesa, bet aš būtent, nu, man įdomu tiesiog padiskutuoti tą temą ir man atrodo, kiekviena gera tragedija, jinai pateikia priešingas pusės ir dėl to tai ir yra tragedija, kad nėra vieno sprendimo. Su hipsteris? Nu, nežinau. Vat man labai įdomu. Kaip čia atskirti? Labai daug visi apie tos hipsterius kalba, ja. Bet aš jau vis nežinau, ar aš esu sutikęs ar nesu. Taip, manau, tai tu jau sakai, pats esu. Tai tu hipsteris. Ne, manau, kad čia tokie... Tai turbūt nėra tokia subkultūros, tai... bet labai man įdomu, kad Vilniuje tai visi apie save juokai sako, kad jie yra hipsteriai. Šiaip, pavyzdžiui, nu, New York'e ar Paryžiai tai taip nieks nesako. Nu, tipo, nes čia jau toks kaip įžeidus žodis. Bet Lietuvoje, kadangi visi yra labai ironiški ir autoironiški, tai galima taip pasakyti. Ir šiaip čia labai siejasi su tema, nes čia irgi yra tas toksai kartėlis to neįmanomo politinio veiksmo. Todėl, kad nu, tu, kai sakai hipsteris, tai tu tarsi pasijoki iš savęs, kad aš norėčiau pakeisti pasaulį ir todėl aš bandau elgtis šio laikiškai, rengtis šio laikiškai, bet aš žinau, kad tai iki galo nėra prasminga ir kad aš iki galo nekeičiu to pasaulį. Ir todėl tarsi, vat, ir yra tas hipsteris. Vat čia galima taip išvelgti. Bet nežinau, ar čia verta per daug gilintis. Mes kažkada su tavim susiginčiam, kur tu sakei, kad įmanoma pakeisti pasaulį ir kad tu gali pakeisti. Kaip tu atrodo, įmanoma menininkui pakeisti pasaulį? Nu, tai čia tu taip, ta prasme... Nu, aš kaip... Tai, ta prasme, žinai, taip, o, neįmanoma pakeisti pasaulį, tai tada einu ir ten... Nu, tipo, į karštą vonę. Nu, ne, tai čia ne taip viskas buvo. Ne, nu, tai aš manau, kad čia tokia skambi frazė, bet aš manau, kad, pavyzdžiui, Lietuvoje, kaip pasakyti, tai aš apie tai ir noriu diskutuoti su filmu, vat, kiek tas politinis protestas gali būti autentiškas ir, nu, prasmingas. Tai, ir, nu, ir čia yra sudėtinga tema, bet tai nereiškia, kad tada...
tarsi, aš nedarau tokias išvadas, kad o, tai tada reiškia, niekas yra, ne, viskas neprasminga ir tada nieko nereikia daryti. Nes nu, pokyčiai gali būti nu, ne tik radikalus, bet ir progresyvus. Va, tas ir yra skirtumas, kurio daug kas nesuvokia. Kas liečia, nu, tarkim, tą pačią žmogaus teisę padėti Lietuvoje, tai ten gėjų ar ten, nežinau, vienišų motinų ar... ar skirtingų tautybių žmonių ar ko nors ten dar padėtis yra nu, realiai bloga ir šių žmonių padėtį tikrai galima pagerinti siekiant viešo kalbėjimo apie šias problemas, ta prasme, ir ieškant sprendimų kartu ir tos politinės sistemos egzistuojančios viduje. Tai tas tikrai yra įmanoma ir tą rodo kitų šalių praktika ir man tai tikrai norėtųsi, kad ir menikai ir šiaip šio laikiškai jauni žmonės apie tai daugiau galvoti, nes, nu, yra lengva pasakyti, kad, nu, čia vis tiek autentiškai protestuoti neįmanu, tai tada neverta nieko daryti, bet tie tu žmonės... Jo, tu. Labas. Gerai, ačiū. Nu, iki. Tai va, tai gal radikalus pokytis neįmanomas, arba jis labai sudėtingas ir apie jį ten galima kalbėti labai filosofiškai, ten, žinai, ir nagrinėti, ir tas įdomu, nu, ir meniškai, ir tas įdomu daryti. Bet apie progresyvius pokyčius reikia būtinai irgi galvoti, nes, nu, tai viena yra diskutuoti ten tarp savęs tokiam elitę, ten, kaip čia pakeis pasaulį, o kita tai, kad per tą laiką, kol tu diskutuoji, tai tu vis tiek gali dar keisti, nu, daug platesnio žmonių rato mąstyseną, nu, ir gyvenimo sąlygas. Tai yra svarbu. Aš tiesiog, nu, kažkaip, kai mane, ta prasme, tiesiog tokie principiniai dalykai, nu, ta prasme, ta, bet tokia gėjų situacija Lietuvoje, tai vis tokio daug cinizmo, nu, aš negaliu tylėti, ta prasme, man yra svarbu pasakyti, taip, aš gėjus, nu, ta prasme, čia nieko blogo tame. Tas, nežinau, nu, kai čia ir panašiai, ir kažkaip aš nežinau, tikrai taip, dėl to gal, kad aš esu gėjus ir susiduriu su tom problemu asmeniškai, aš užjaučiu ir kitus nu, mažiau privilegijuotus žmonės, taip pasimė, kažkaip aš labai jaučiu tas problemas ir nu, tada norisi apie jas kalbėti, bet tai sakau, vėlgi, kartu aš ir nenoriu daryti edukacinio meno ir man įdomu nagrinėti tas problemas ne vien prasiškai, nu tai, nu. Spin. Action. Okay. No.
Norėjau tavęs paklausti, kaip tu sakai, kad tu nuo kokių 10 metų filmuoji ir labai taip fatališkai tą panerį vaizdų pasaulį. Ir čia gal, nežinau, klausimas, po prasme, kad yra toks teiginys, kad žmogui trūksta realybės. Kažkaip, tada jame reikia kažkaip konstruoti. Nu, kaip tavo tas... Kodėl būtent vaizdas? Tu nebandys aiškinti to video vaizdas užfiksavimas? Nežinau. Aš nesenai atradau savo terminą apie dokumentinį kiną, stebuklų medžioklę. Tai nežinau, gal tai yra... Aš dabar, kai žiūriu savo senus 92 metų įrašus, kai aš filmuodavau, dar vaikas būdamas, 92, yra pirmų, yra dar įrašų. Tai, reiškia, ta realybė, kurį aš matau ten, ir ta realybė, kurį atminty pas mane buvo galvoje, skiriasi. Nes aš atsimenu menkiausias detalės ir to, ko aš filmavau, tarkim, buvo kažkoks vakaras, aš filmavau, ir aš, mano prisiminimuose, tas vakaras yra absoliučiai kitoks, negu tai yra jo ant juostos, tai yra vaizde. Ir čia labai geras klausimas, nes aš dabar paskutinę metu beveik nieko nebefotografuoju aplinkos. Nes man kažkaip pradėjo labiau patikti atminties atvaizdos negu fotografijos. Tai, kas, tarkim, buvo užfiksuota. Tai, kad tu klausi, viskas yra fiksuojama vaizde, paliekama. Tai man tas jau pradėjo nebepatikti. Žiūrėkia. Jo, aš mačiau jis ten ir ten vaikščiojo. Man atrodo, su ta technika tokia, kad viską galima fiksuoti, viską galima turėti ant popieriaus, kompiuterį, vaizde, viską nufilmuota, kaip tu sakai, nuo mažų dienų, vaiką. Jisai truputį su mūsų susiaurina, mūsų vidinė pasaulį. Čia yra liečiasi ir šiuolaikinė meno. Bet kad tu taip šneki ir pats nu, darai filmus. Taip. Nu, ką aš galiu padaryti? Aš sąžiningai tau sakau viską. Bet tu negali nedaryti? Ne, negaliu nedaryti. Na va. Ir atvažiavom. Tėte, tu čia gimėjai? Klausykit, kur jūs mus atvežėt? Kaip tai kur? Lernavan. O tarkim, apie tą patį Lernavaną, ar ne, mano diplominį darbą, tą trumpą. Nu, aš negalėjau jo nedaryti. Nes jis buvo mano gyvenimo dalis, jis yra mano likimo dalis, tam tikras periodas. Iš esmės svarbus. Ir jeigu aš jį nedaryčiau, mano visame kelyje, likime, galbūt, atsirastų dobė. Neįvyktų tie svarbus dalykai, kurie įvyko. Tik darant po Lernavaną, aš pirmą kartą pagaliau sugebėjau nuvažiuoti į Armeniją po 16 metų. Ai, tu padarėjai tą filmą ir tada, tik po to filmą nuvažiavau? Po to filmą nuvažiavau. Pirmą kartą po 16 metų? Po 16 metų. O kodėl tu iki tol nevažiavai? Aš negaliu tau paaiškinti, nežinau. Dėl įvairių priežasčių. Pradžioj neturėjau dokumentų, po to neturėjau pinigų, po to jau mokios, po to darbas buvo. Mokios ir po to, kai jau mokios, baigiau mokslą,
padariau šitą filmą, kuris tiesiogiai susijęs su prarasta žemė, kuris yra pas mane galvoj. Nes ten pas mane yra tie balti kalnai, o tai yra galva, o ten, kur yra tuščia ir nuo nulio reikės kurti tą Armeniją mano. Po 16 metų aš nuvažiau į Armeniją ir reikės man nuo nulio sukurti tą Armeniją man, savo asmeniškai. Tai Lernavanas, mano Lernavanas, kuris mano, ne žiūrovo, yra apie tai būtent, kad ta žmogus, kuris daug metų nebuvo pas save, reiškia, savo protėvių žemėj, jis nuvažiuoja ir ta žemė išnyko viskas, kaip baltas lapas, va, nieko nėra. Ir nuo nulio sodins medį ir viskas savo sukurs vėl iš naujo. Čia buvo nedidelė pelkė. Joje gyveno antis ir gulbės. Atsimenu, sulūžo tiltukas ir nugriuvo ant ančių. Viena mirė. Visą naktį virkiau. O ten stovėjo du ąžuolai. Pačiava, kiekvieną sekmadienį visi po bažnyčio susirinkdavo į turgelį. Va ten stovėjo mūsų ir kaimynų tvora. Jis kiekvieną rytą stumdavo ją į mūsų pusę. O vakare užeidavo į svečius išgerti arbatos. Va prie šito kalnelio stovėjo mūsų namas. Kūryba tai yra gyvenimo dalis ir priemonė galbūt, gyvenimoškoji priemonė, gyventi priemonė, ne finansinė prasme. Tai ką aš noriu pasakyti, kad mes negalim, aš asmeniškai nedėvinu meną kaip tokį. Aš daugiau už tai, daugiau man klausimas, ką aš darau. Nežinau, kaip čia dabar sutiesingai lietuviškai sudėliot. Pasimaišėjau, palauk. Žinai, tiesiog aš už tai, kad viską, kas daroma, tame būtų širdies. Žinai, vienas protingas mokytojas pasakė, kad kelias yra tik kelias, svarbu, kad tas kelias širdį turėti. Vat ties to viskas. Romantično. Romantično, Šitas dar, palauk, kas čia, kokia figena, ar Rembrandtas? Nu, čia mes dabar su tas citatom, gal biškį pabukai, bet vis tiek negaliu nesakyti. Tas Rembrandtas berot sakė, kad, sako, ar jį klausė, kažkokia situacija buvo, kai jis sako, ar jeigu įvyktų gaisras ir jūsų visi paveikslai pradėtų degti ir katinas kartu, tai ką jūs gelbėt? Jis sako, aš paimčiau katiną, išbėgčiau ir paleisčiau katiną. Išgelbėčiau katiną ir paleisčiau. Tai ten tie menė kūriniai švilpti ant jų, žinai. Tai menas tiek ir vertas, kad meno kūriniai švilpiant jų. Bet kai meno kūriniai kūrėmi švilpiant, vat čia jau kažkas negero.